ledinuko akotinės lėlės gaminimui reikalingos priemonės – žirklės, dvipusė lipni juostelė, polietileninis maišelis su rankelėmis, medinis iešmelis. Maišelį suglaudžiame ir apie vidurį ryšame kilpą. Viršuje lieka kilpa, o apie maišelio rankenėlę surišame tarpusavyje. Užrišame mazgelius rankyčių galuose. Tada nukerpame vieną kilpos pusę, padalydame į tris dalis. Nukerpame juostelę nuo maišelio apačios, piname kasą ir su nukerptos juostelės pagalba surišame supintą kasą. Ant medinio iešmelio galo užklijuojame dvipusę lipnią juostelę ir pritvirtiname iešmelį prie lėlytės. Darydami lėlytę su kelnėmis perkarpame sijonėlį į dvi dalis, surišame mazgelius galuose ir vėl ant medinio iešmelio galo užklijuojame dvipusę lipnią juostelę ir pritvirtiname iešmelį prie lėlės. Ir jau galime vaidinti.